Sveiki. Šiandien Liepos 27 diena, 19:40. Aptarsim, šiandien dar 519 karo diena, tai aptarsim tai, kas įvyko fronte. Realiai, turbūt paskutinį kartą 513 dieną aptarinėjau. Tai pabandysiu aptart visas dienas, bet realiai aptarinėsiu būtent prie žemėlapio. Tai pradėsiu nuo to, kad pirmiausia norėčiau padėkoti žiūrovams, kurie žiūrite, kurie pastoviai sekate, kurie spaudžiat like, tikrai labai dėkingas, nes tai padeda kanalo plėtrai, parodo daugiau žiūrovų pamato kanalą. Toliau spaudžiate pamėgti, tai prenumeruojate, reiškia, yra įdomu. Be abejo, tie, kas prisideda prie kontribijų, visuomet galite prisidėti, tai paremti, parodyti padėką, sakykime, šiai dienai, galbūt pagalbą frontui. Aš frontą pats važiuosiu po rugpjūčio 8 dienos, laukiu dabar dronų, sukomplektuosiu ir važiuosim dirbti. Ir pažiūrėsim, kaip ten seksis. Toliau, kontribi žiūrovai, rugpjūčio 1 bus loterija. Tai kas bus parėmę per kontribi, galės vienas iš laimingųjų bus laimės tiksliau pašaudimą 4 ginklais šaudykloje. Tai irgi šioks toks paskatinimas prisidėti per Contribee platformą, sakykime. Taip, šiandien aš iš tikro aptarinėsiu ne dienomis, ne nuostoliais, kai vis didžiąją daugumą darau, bet atsisėsiu prie žemėlapio, DeepStateMap'o ir aptarsiu, kas įvyko konkrečioje linijoje, būtent fronto linijoje. Tai, kaip žinom, buvo ir prasiveržimas, tikrai buvo pralaužta Ukrainos gynybinė linija, toliau Bachmute šiai dienai yra jau prasiveržimų, pietuose yra šiek tiek tokių pakitimų gerų, sakykime, ukrainiečių naudai. Tai pirmiausiai pradėkime nuo to, kad vakar buvo apšaudyta Ukraina masiškai, tai yra buvo paleistos 33, jeigu neklystu, ar 36 raketos ir dar 2 naktį buvo paleistos. Tai tos 2 naktį buvo paleistos į Odesą, aišku, pataikė į uosto infrastruktūrą. O visos kitos, kurios buvo paleistos Chmelnickio, į centrinę Ukrainos dalį, sakykime, ten, kur vienas ministras apšvietė uostą, ten, kur bazuojasi Su-24, su galimybė tvirtinti Shadow raketas. Ir iš ten jie kilo, paleisdami raketas į priešo teritoriją, sakykime, kaip manoma, kad iš ten buvo paleistos raketas ir į Krymą. Tai rusai tiesiog į ten padarė masinę ataką, aišku, visos raketos buvo perimtos, nei viena raketa nepasiekė taikinio. Tai čia yra superinis, sakyčiau, Ukrainos oro gynybos pajėgų darbas. Taip, pradėsim nuo Kupiansko. Iš ten atėjo žinia, šiandien kalbėjau su mūsų lietuvaičiais, kovotojais, kai aš sakau fruktais tenai keliais, turiu tokius bičiukus. Randasi, tikslios vietos nenurodinėsiu, tai yra dėl saugumo jų pačių, kad nepradėtų medžiot rašistai, sakykime. Tai tikrai karšta. Para stebėjimo poste, saugos poste, para polsis. Kai ateini tenai, tave pastoviai dengia tankų, aviacijos, artilerijos ugnis. Sakė, šiandien tai iš vis praskrydo su 25 turbūt. Tai meldėsi, kad neužmestų raketas, nes iš ten iš jų nieko būtų nelikę. Tai, kaip suprantu, raketa buvo numesta, paleista iš ten pat ir jinai nukryto Kupianske, pataikė gyvenamą namą, iš kurio, aišku, nieko neliko. Nu, sąlyginai nieko neliko, griuvėsiai. Ir tokia situacija yra. Aišku, negera, galėtų būti viskas tvarkingiau. Taip, ką mes turime dabar būtent fronto linijoje. Pradėkime. Taip, turime fronto liniją Kupianskas, Limanas. Tai dedu taškus dabar. Rodau Kupianskas. Nenori dėti taškų. Aš grubiuoju būdu, kad suprastumėm, apie kurią vietą liniją kalbam. Tai vat, turime visą šitą Kupiansko limano liniją iki
Čia. Tai va. Kas, tai yra 208 km. Aišku, rusų rašistai permetė šitą liniją pilnumoj. Visus pajėgumus, tai ten buvo sutraukta, žinom, rezervas apie 120 tūkstantį. Vieni sakė 100, kiti 110, treti 120. Laikykime gausesnės pajėgas, kad sutraukia, skaitom 120 tūkstančių. Tai reiškia, ukrainiečiai šiam momentui būtent šitoj linijoje sukausti 120 tūkstančių rašistų grupuotę. Tai yra neblogas rezultatas, praktiškai trečdalis pajėgų yra sukausta būtent šitoje kryptyje ir jau iš čia tikrai neišėsi į kitą kryptį, nes jie įsivėlė į mūšius ir tu nori, nenori, mūšius vystysi čia nai, taip sakant. Tai va šitoje vietoje tokia situacija yra. Mes turėjome prasiveržimus, o būtent internetas lėtas, tai atsiprašysiu. Raigorodka miestelė. Čianai buvo gan stiprus prasiveržimas. Jeigu pabandysiu grįžti. Nekrau. Taip, 26. Taip, mes turim 25 dieną. Tai vat buvo labai stipriai prasiveržta į priekį. Ir vakar po biškį atkovojo, sakykime, rašistų sustabdė būtent šitam prasiveržime, kur aš minėjau, kad buvo prasiveržimas, tai ten buvo prasiveržimas ir šiai dienai ukrainiečių pajėgos jau tą prasiveržimą sustabdė, blokavo ir rašistus privertė grįžti atgal praktiškai išeities linijas. Tai kaip mes visi pergalvom, kad jie sutelkė didelį geležinį kumštį, tą vadinamą, nes buvo pritraukta dar prie visų 120 tūkstančių apie 900 tankų, 300 raketinių zenitinių komplektų, 700 artilerijos vieneto. Tai yra daug. Ir 4000 BMP. Tai aš įsivaizduoju, kad, sakykim, planavom, aš, kolegos, su kuriais tariuosi, kad bus didelis daromas kumštis ir ten bandys kažkur prasilaužti. Bet kol kas šiam momentu jie to padaryti negali. Tai yra dėl vietovės apribojimų ir taip toliau. Tai vat, būtent Raigorode buvo prasiveržimas ir toliau mes turime tokį Kreminos kryptį. Tai vat, būtent šianai, sakykime, vadinama Kriminaja linija, Kriminos rajonas, kur rašistai gan aktyviai irgi daro spaudimą, bet čia jiems niekas nepavyksta. Tai buvo mūsų suskaičiavimo Bilogirovka, Bilohorovka, sakykime, būtent šitas gyvenvietė, kuri galvojom, kad bus prarasta, bet vėlgi, pasirodo, ukrainiečiai sugebėjo ten įrengti gerą gynybą, aišku, papildomai pritraukė artileriją, kad apsaugoti šitos rajonus ir rašistams neleido prasiveržti. Aišku, čia prasiverž būtų labai sudėtinga, nes vis dėlto Bilohirov, kad tu gali prasiveržti va šitoj vietoj, išeisi čia laukai, visą kitą, kasykla yra gipso. O jeigu veržtis būtent Dibrova Bilohirovka šitoj linijoje, čia yra jau rašistams šiokia tokia problema. Tai yra pirmas dalykas, tai miškinga vietovė, o būtent šitoj linijoje. Ir šiek tiek jinai yra pelkėta, tai reiškia, su technika būtų sudėtinga. Tai šiai dienai, ką daro rašistai, tai technikos tikrai daug nenaudoja, bet jinai yra jau pritraukta prie fronto linijos ir jinai per atstumą šaudos, kim tankai naudojami kaip artilerija, reiškia, trūksta vis dėlto artilerijos ugnies arba šaudmenų, tai yra badas. Ir bando išmušti ukrainiečius iš šitų pozicijų, kad jie atsitrauktų. Rašistams vis dėlto yra užduotis iškelta išeiti į va šitą liniją, nes va taip va. Mes turime. Neleidžia kažkodėl tai pažymėti linijos. Būtent jie turi užduoti išeiti į šitą grubiai liniją. Iki čia atstumti ukrainiečius. Su tikslu, kad galėtų
saugiai vykdyti savo, o čia vat, einant apačioje upę, Severny Donetsk, iki upės Oskil. Tai va šitoje vietoje jie bando atstumti ukrainiečius, kaip ir dar kartą minėsiu, turbūt jau ne kartą sakiau, kad ta linija jiems yra aktuali, bet kol kas nesiseka. Kodėl aktuali? Todėl, kad jeigu jie išstums ukrainiečius už šitos linijos, jie jausis saugus. Reiškia, su ukrainiečiams vykdyti kontrpuolimą būtent šito kelio kryptimi, kuris eina būtent iš Valuikį, nes čia yra pagrindinis kelias. Tai jeigu ukrainiečiai sugebėtų blokuoti vat, šitą kelią nuo Valuikų, šią dieną tai yra logistinis kelias, pagrindinis rašistų logistinis kelias ir yra turbūt pats artimiausias kelias aprūpinti būtent šitą grupuotę. Aš manau, kad ir nuo čia išeina, aišku, automatiškai aprūpinimas šiek tiek nubira iki Bachmuto grupiruotės, sakykime, grupuotės, dalis krovinių nueina ir gyvosios jėgos bei technikos ir toliau galbūt pasiekia ir Donecką, bet pagrindas tai yra būtent Luhansko krypšyje aprūpinti, jie problemos neturi, naudoja šitą kelią, greituoju būdu pristato viską, ko reikia ir tokiu būdu išlaiko intensyvumą. Toliau mes turime Bachmutą. Būtent Bachmute šiai dienai yra tikrai didelių pasikeitimų, sakėjim, nu, vėlgi sąlyginai, sakykime, didelių pasikeitimų ant žemėlapio, tai yra daug teigiamų dalykų, aš sakyčiau, iš karinės pusės, aišku, tai yra nežymus proveržiai, nežymus dalykai, bet jie ateity gali labai daug įtakoti, vykdant kontrpuolimą Ukrainai būtent prieš rašistus. Tai jeigu mes va šitą liniją matytume, dedu taškus. Čia matot, daug už linijos yra iškapojimų. Ta prasme, vat, tokie vat, visi iškilimai, įlinkimai, įėjimai. Tai rodo, kad Ukraina pralaužė flangus rašistų ir šiek tiek eis į gilumą. Ir realiai jinai turėtų pradėti valyti va šitą vat, visą iškišulį, aš kaip aš sakyčiau. Iškišulį, tai aš įsivaizduoju vat, va šitoj va vietoj. Krasna gara, Jakovlivka. Tai vat būtent šitą iškišulį jie jau pradeda tvarkytis. Tai reiškia, šiaurinis Bachmuto flangas po biškį pradės brėti. O aišku, dabar jis jau byra, kai mato, čia yra išsikišimai, reiškia, jis po biškį byra. Toliau yra vyksta mūšiai intensyvus, ta prasme, apšaudimai labiau ties pačiam Bachmute, ten prie to vadinamo lėktuvo rajone, bet nėra daug informacijos. Toliau mes turime pasikeitimus neblogus būtent pietinėme Bachmuto flange, tai yra ties Klišievka. Čia bent jau kol kas nerodo Deep State Map'as. Vakar pasirodė informacija, Klišievka buvo pleista rašistų, jinai tapo pilkąją zoną, sakykime, kur rašistui jau nesitvirtinė, tai yra niekieno žemė. Tas pats yra ir su Andrijivka, jeigu taip žiūrėsim. Tai kas vyksta? Vyksta geri dalykai, sakyčiau. Andrijivka, Kurdiumovka, va čia, va, būtent va šitas kvadratas. Jis yra realiai pilkoji zona. Reiškia, čia jau nėra Rusijos pajėgų. Ir jie kovoja tiesiog dabar bandys įsivalyti ir toliau stumtis link va čia yra dar upė Bachmutka turėtų, čia yra geležinkelis ir upė Bachmutka va šita va vieta. Tai ukrainiečiai dabar eina būtent pagal visą situaciją, kas matosi būtent aukštumomis. Aukštumos aš dabar bijau pameluot, gal jas ir parodys čianai. Nežinau. Tai va, jie juda aukštumomis. Tai aukštuma būtent kairiuoju krantu, dešiniuoju, atsiprašau, Bachmutkos krantu link Horlivkos. Tai va, čia jeigu turime Horlivką, jų tikslas yra judėti va čianai.
šitoj linijoje kažkur tai, čia yra aukštumas, kur puikiai artilerija pastato, le šaudė artilerija pastačius, jinai jau kontroliuoja nemažą atstumą. Tai reiškia, tu yra šaudė artilerija, galima sakyti, 30 km nuo šitos linijos, tai vat galim pasižiūrėti, kur gali pasiekti. Jeigu mes šį turim Andrijivką, tai šiam momentui vienas iš kelių yra, aišku, jau nekalbam apie Bachmutas Orlivka kelią, kurį jau dabar dengia, bet vat, šitas kelias Debalcevo jau yra pasiekiamas, tai yra vienas iš logistinių kelių. Jeigu jį sugeba kontroliuoti pilnumo, jau ir dabar kontroliuoja, aišku, bet nuo ten kontroliuos dar idealiau ir puikiau. Tai gaunasi, kad Bachmuto grupiruotė jau bus uždaryta. Toliau jie judės link Horlivkos ir nuo Horlivkos vėl turėtų eiti kairiuoju krantu link Bachmuto. Ir taip Bachmuto po biškį uždarinėti. Tai, aišku, kitas variantas, kas gali būti, tai vat, mes turime Bachmutą, Klišievką. Ir jeigu iš Klišievkos išeina į Opitnę, jie turi eiti toliau būtent... Taip, mes turim va šį čia Klišievką, Opitnę ir judėt va link šito kelio. Jeigu sugebės jas pajėgas nukreipti šitą kryptimį, tada ukrainiečiai sugebės uždaryti praktiškai Bachmutą pilnumoj. Tai reiškia, Rusijos grupiruotė bus apsupta. Bet čia reikės dar palaukti viso šito reikalo, tikrai nereikia skubėti daryti išvadų, kad rusai čia tuoj atsitrauks. Toliau, aišku, turėtų pajudėti iš šitos pusės, mes turim, tai va, įsivaizduokime, jeigu pajudėsi čia, tai automatiškai jie uždarinės va šitą visą liniją. Bilohirovka. Tai jeigu jiems pavyktų ukrainiečiams šitą atkovo teritoriją, tai būtų tikrai, sakyčiau, mano manimo šiai dienai didelis pasiekimas, vasaros operacijos. Šiam momentui Bachmut yra didelė bėda. Ta prasme, rusams jie negali nei įvažiuoti, nei išvažiuoti, nes visą įvažiavimą ir išvažiavimą kontroliuoja Ukrainos artilerija. Jei pamato judesi, iš karto atakuoja. Toliau mes judam link Marinkos, ten iš tikro nieko ypatingo nevyksta, vyksta tik tai Marinka, kur ta Marinka, vėl, pirmiausia, Avdijevka. Avdijevka, tai čia vat keisčiausias dalykas, kodėl niekas nejuda būtent uosto kryptimi, nedaro jokių prasilaužimų, pačio Donecko kryptimi, kodėl nedaro, yra klausimų, nes šiai dienai mieste pagal visą žvalgybinę informaciją, kurioje teko gauti, matyti, tiksliau susirinkti, Donecke nėra jokių didelių pajėgų, tai čia būtų galima labai greitai išvaduoti miestą judant per Spartaką. Bet kol kas čia niekas nevyksta ir jie laikosi neperžengnė 2014 metų Minsko dviejų susitarimo ir nežinau, kada peržengs. Iš tikrųjų, čia daug kas laukia šito Minsko susitarimo peržengimo, bet kol kas ukrainiečiai nedrįsta to pereiti, kodėl, manau, bus atsakymai po karo. Gal dar vyksta kažkokie susitarimai, kurių mes dabar nežinome. Taip, Marinka, čia yra senas katilas, kaip sakant, ukrainiečiai čia laikosi ilgai nuobodžiai ir kol kas pagrindė visi mūšiai vyksta būtent Krasnogorovka, Marinka, va šitoje kryptyje. Rašistai nori pralaužti ir jie daro viską. Aišku, iš čia dabar buvo permestos pajėgos 159, jeigu neklystų... 159 divizija permesta į Čeką, buvo kaip rezervas, bet išėmė ir permetė į Bachmutą, aišku, jinai buvo sunaikinta. Labai patyrė didelius nuostolius, nors tai yra pati naujausia ir moderniausia divizija, kaip įsireiškė Šoigu. Jinai buvo suformuota, pradėta formuoti 2018 metais, 2019 įvesta į rikiuotę į Rusijos kariuomenės struktūrą. Tai yra pati naujausias dalinys, bet, kaip rodo, nieko nereiškia. Gali būti moderniausias, jis sunaikina. Pietus. Čia yra gera naujiena vėl K-52 numuštas, aišku, M. Tai būtent K-52 modernizuotas. Jisai 18 metais ar 20 buvo naujas modelis. Tai yra modernizacija, kuris gali dirbti prieš pėstininkus, tiek prieš tankus, išarvuotoje techniką. Numušė, sunaikina.
Taip pat ties, bijau pameluoti, kurioje vietoje, pietuose buvo sunaikintas vienas Vankoras, būtent rusų, Karlsonas. Tai gavo varikliuką ir matomai išskrido į Dalsas. Sakykime, kas vyksta dabar pietuose, mes turime būtent Trivnopilį, tai va šitoje va vietoje. Čia yra dideli, dideli galima sakyti prasilaužimai. Ukrainiečiai sugebėjo Prijutnos rajone šiek tiek praeiti į priekį. Tai yra labai gerai. Vat, bandau atidaryti pozicijas rašystinės, sakykime, gal užkraus žemėlapį, nes internetas, atsiprašau, lėtas. Tai pajudėjo pirmasis pralaužtos pozicijos ir čia kol kas tikimasi, kad pradės jie daryti, ištiesinti. Tai dabar gaunasi va šitas iškišuliukas toksai yra, kurį turėtų pradėti lyginti. Tai iš lėto, kai matom, ukrainiečiai vis dėlto juda į priekį ir niekas nieko negali padaryti. Čia, kai visi bandoma įrodinėti, kad ukrainiečiai nieko nepadarys, jiems pritrūks jėgų, taip, sutinku, kad yra sudėtinga, bet kol kas mes matom, jie juda iš lėto, bet garantuotai prieki. Kaip be būtų gaila, patiria didelius nuostolius, neslėpsime, bet jie kovojo už savo šalį, už savo nepriklausomybę ir jie supranta, dėl ko kariauja. Tai va šitoj vietoj juda į priekį. Vugledaro krypti pagrindiniai mūšiai vyko vėlgi tose pačiose pozicijose, niekas čia daug nepasikeitė, bandė atakuoti rašistai, gavo šiek tiek anglių, malkų ir atsitraukė. Tai vat toliau čianai, vat, kaip ir kalbėjau, Prijutnoje, Makarivka. Tai va šitoje vietoje, kaip ir matosi, kad ukrainiečiai po biški juda vis arčiau va šita upės vaga žemyn. Tai daro, galima sakyti, gerą plasdarmą ir artėja link pagrindinės vat, linijos. Tai jeigu dabar čianai, kai matom, prie Prijutnoje su ukrainiečiai įsitvirtinę, į mėlynoje zonoje, vadinasi, jau yra išvaduota ir tai yra ukrainiečio pozicijos, tai vat, galim pažiūrėti, koks yra atstumas iki pirmųjų linijų. O čia yra tos jau jų įtvirtimai. 12,26 km. Reiškia, visa tolia šaudė artilerija, tai yra dabartiniai gauti artileriniai šaudmenys kasetiniai, puikiai čia dirba ir puikiai pasiekia rezultatą. Ir jie čia pasiekia rezultatą, gali daug, daug pridaryti problemų būtent rašistams. Toliau mes turime lygiai tą pačią Orechovos kryptį. Čia lygiai taip pat ukrainiečiai jau atsimušė į apkasų grupę, kaip matot, va čia turime jau apkasus. Iš čia pradeda apkasų sistema judėti. Tai vat ukrainiečiai jau atsimušė į pirmąją vadinamą liniją, jak skaldo ir po biškį juda į priekį. Reiškia, toliau judės jau Takmako kryptimi, kaip matot, Takmakas yra čia, čia yra 7 skaičiuojamos linijos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 linijos. Tokios apkasų gan galingos, kurios yra įtvirtintos, plus pridengtos minų laukais, kombinuotais minų laukais. Minų tankis labai didelis, tai šitoje vietoje į naktį išeina ukrainiečių inžinieriai, išminuotojai, išminėja minas ir tai paruošia 200 metrų, kad galėtų judėti techniką į priekį ir juda. Ir po biškį va taip įdinėja. Dabar jie, kai jie jau pozicijas, pradės jas valytis. Tai vat žiūrėsim rezultato ir manau, kad neužilgo pradėsim jau matyti šiokį tokį rezultatą. Čia bent jau šitoj krypti ukrainiečiai įmetė lygiai taip pat jau papildomas pajėgas. Pastiprinimą rezervą įvedė. Reiškia, jie mato galimybę veržtis į priekį. Laukiam, žiūrime. Toliau šita vat, visa užtvanka padarė labai gerą dalyką. Taip, galima žemėlapį išjungti, sakykime. Čia daugiau ant žemėlapio nelabai ką ir parodysiu aš jums. Tai yra Kachovkos elektrinės užtvanka. Jinai pasirodo išdžiuvo
greičiau, negu rašys tai planavo. Planavo, kad dumblas ir oro sąlygos džius, nu, pagal šitas oro sąlygas metus laiko, o pasirodo pamiršo, kad kada pakėlė vandenį Kachovkos elektrinėje, buvo užpildyta vandeniu, seni keliai yra. Seni keliai dabar atsidengia ir labai puikiai nudžiuvo, jau vykdoma, kai matoma, kai kur žvalgyba, ir manau, kad atsidarys dar nenumatytos kryptis, per kurias bandys judėti Chersono kairiuoju krantu. Taip pat plasdarmas vis išlieka Antonovkos tilto rajone, ten puikiai laikosi ukrainiečių pajėgos, ir šitoj vietoj manau, kad bus apjungta į vieną operaciją ir forsuojamas Dniepras tikrai ne dviejose, ne trijose, o gal net ir 5-6 kryptise. Tai vat tokia situacija šiandien yra dienai būtent fronto linijoje. Ir manau, kad šita linija reiks palaukti. Greičiausiai visas kontrpuolimas, to ko mes visi laukiam, prasidės ne anksčiau rudens antros pusės. Tai ką aš dabar matau iš žemėlapio, reikia tik tai susikaupti, tiesiog palaukti, nes neforsuoti gyvenimo įvykių, leisti ukrainiečiams dirbti savo darbą iš lėto, užtikrintai, prarandant kuo mažiau technikos, kuo mažiau gyvosios jėgos ir judėti į priekį. Viskas. Dėkui dar kartą tas, kas spaudžiat like. Šiandien tokia daugiau techninė buvo apžvalga. Tas, kas prisijungėte prie kanalo, tas pats, kad nepamirškit paremti per Contribee, aišku, čia savanoriškai norit paremėti, jeigu patinka tai, ką darau. Prie viso to aš įsteigęs prizą, vienas laimės loterijoje, būtent pašalinimą keturiais ginklais ir iki rytojaus.